Šiandien laidoje. Šią vasarą Vilniuje praūžė ne vienas protestas. Svarbienoje aiškinsimės, ką reiškia šis žodis, dėl ko žmonės protestuoja. Rugsėjo pradžia reiškia ir naujų būrelių pradžią. Kaip teisingai pasirinkti? Reporterė Marija ir jos keturkoja pagalbininkė Prima apsilankė parodoje apie šunis ir mums viską parodys. Mūsų tikslas kažkaip išeiti iš šio miško. Va, matai? Miško! Bėg, Inga, bėg! Bėg! Ačiū Dievui, pabėgom. Sauliau, kaip tu? Sauliau? Sauliau, tu grįžai. Kas tau nutiko? Sauliau! Einam, pažiūrėsim, ką praleidai šią vasarą. Skaitysim žinias? Taip! Yes! Varom! Vasarą, kol atostogavome Lietuvoje ir pasaulyje buvo nemažai svarbių įvykių. Šiandien žiniose juos ir apžvelgsime. Pradžiai turime naują premjerę – Ingą Ruginienę. Ji pakeitė Gintautą Palucką. Paluckas premjeru išbuvo trumpiau nei metus. Jis nutarė atsistatydinti, kai žiniasklaida paskelbė, kad Paluckas savo versle galėjo veikti neskaidriai. Tai yra ne pagal įstatymus. Dabar tai aiškinasi tarnybos. Pagal Lietuvos konstituciją, kai premjeras atsistatydina, tai turi padaryti ir visa vyriausybė. Kai kurie ministrai išliks tie patys, kai kurie keičiasi. Pirmiausia dėl to, kad daugiausia narių Seime turintys socialdemokratai dėl nesutarimų nusprendė nebedirbti su Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir vietoj jų pakvietė Valstiečių ir Žaliųjų partiją. Valdžioje taip pat lieka partija Nemuno aušra. Dėl Palucko skandalo ir socialdemokratų sprendimų, su kuo kartu dirbti, dalis gyventojų išėjo į gatves protestuoti. Apie tai papasakosime Svarbienoje. Rugpjūtį įvyko ilgai lauktas Jungtinių valstijų ir Rusijos prezidentų susitikimas. Donaldas Trumpas ir Vladimiras Putinas susitiko Aliaskoje, vienoje iš Amerikos valstijų, kurią nuo Rusijos skiria tik nedidelis sąsiauris. Jie kalbėjosi apie karą Ukrainoje, kurį Trumpas yra daug kartų žadėjęs nutraukti, bet susitikimas akis į akį su Putinu buvo be rezultatų. Karą pradėjusios valstybės vadovai buvo patiestas raudonas kilimas, Trumpas jam paplojo, spaudė ranką, kartu važiavo limuzinu. Po susitikimo vyko neilga spaudos konferencija, kurioje abiejų šalių lyderiai apsikeitė maloniais žodžiais ir nepasakė nieko konkretaus. Į žurnalistų klausimus apie atakas prieš Ukrainos žmonės Putinas neatsakė. Bet Trumpas susitikimą vis tiek įvertino kaip labai gerą ir žadėjo, kad greitų metu Putinas susitiks su Ukrainos prezidentu. Kol kas Rusija niekaip nerodo, kad norėtų užbaigti karą ir tęsia atakas, kurios pražudo dar daugiau žmonių. Šią vasarą Lietuva galėjo įsitikinti, kad karas tikrai vyksta visai netoli. Šiais laikais kare dažnai naudojami dronai. Rusija į Ukrainą jau paleidžia beveik kiekvieną naktį. Liepą į Lietuvos teritoriją buvo įskridę 2 rusiški dronai. Prie vieno jų buvo prikabinti sprogmenys. Bet jie nesprogo ir niekas nenukentėjo. Skrendančio drono garsą ankstų rytą girdėjo ir Vilniaus gyventojai. Pareigūnai atlieka tyrimą ir aiškinasi, kaip dronai pasiekė Lietuvą. Lietuvos kariuomenė mano, kad jie nebuvo pasiųsti tyčia, o paprastai kalbant pasiklydo. Bet kol kas karas prieš Ukrainą tęsiasi, tokių atvejų gali būti ir daugiau. Todėl Lietuva ieško būdų, kaip dronus greičiau pastebėti ir juos sustabdyti. Liepą Vilniuje apsilankė YouTube žvaigždė iShowSpeed, turintis daugiau nei 43 milijonus sekėjų. 20-metis amerikietis dažniausiai daro tiesioginės transliacijas, kuriuose keliauja, imasi įvairių iššūkių, žaidžia kompiuterinius žaidimus ir į viską labai energingai reaguoja bei komentuoja. Daugiausiai jo turinį stebi vaikai ir paaugliai. Vilniuje iShowSpeed ragavo šaltibarščių, medaus, lašinių,
šoko tautinius šokius, skrido oro balionu, mėtė diską su Mykolu Alekna. Tuo metu jį lydėjo, vijosi ir vardą skandavo daugybė gerbėjų. I Show Speed per vieną dieną aplankė visas 3 Baltijos šalis ir visą laiką transliavo. Ši transliacija iki šiol peržiūrėta beveik 8 milijonus kartų. Šį vizitą suorganizavo agentūros Go Vilnius ir Keliauk Lietuvoje, taip norėdamas pareklamuoti mūsų šalį. Pakviesti I Show Speed kainavo apie 30 000 eurų. Vasarą Vilniuje lankėsi rudasis lokys. Meška po miestą ir apylinkės klajojo 3 dienas ir apsilankė net gyventojų kiemuose. Šis meškutės vizitas sulaukė didelio dėmesio. Jį komentavo net prezidentas ir Seimo nariai. Jie stebėjosi, kodėl tarnyboms tiek laiko nepavyko meškutę surasti ir ją draugiškai išprašyti, kad nekiltų grėsmė nei jai, nei miesto gyventojams. Galiausiai meška pati sugrįžo į gamtą. Laukiniai žvėrys kartais užklysta į vietovės, kur gyvena žmonės. Šiemet Vilniuje visą dieną blaškėsi ir briedis. Jis buvo įbridęs į nerį ir pritraukė daugybę smalsuolių. Bet aplinkosaugininkai primena, kad paglydę ir gyvenvietės atsidūrę žvėrys patiria stresą. Jūs reikia palikti ramybėje, nebandyti patiems išvyti, o kviesti tarnybas. Vasarą Singapūre vyko pasaulio plaukimo čempionatas. Daugiausiai žiūrovų prie ekranų kaip visada sukvietė Rūta Meilutytė. Ir nebereikalo, Rūta ir vėl tapo pasaulio čempione. Jau 4. kartą iš eilės. Ji dar kartą įrodė, kad yra nepralenkiama savo mėgstamiausioje rungtyje, plaukdama 50 metrų krūtine. Šių metų pavasaris ir vasara Lietuvoje buvo pažymėti įvairiais protestais. Ir panašu, kad jų vis daugiau. Paskutinis protestas vyko ne taip ir seniai, vasaros pabaigoje, kai mokiniai jau dėjosi savo kuprines. Bet kas yra tie protestai? Kodėl žmonės protestuoja? Tai ir išsiaiškinkim. Kas tai yra protestas? Protestas yra, kai žmonės nesutinka, ką sako kiti žmonės. Ir tada kelia visokius plakatus ir sako visokius ten sakinius ir tada tiesiog labai ten puola visus dalykus. Protestas gali būti tiesiog nesutikimas, prieštaravimas tam tikram dalykui ir tam tikras nuomonės išreiškimas. Kada žmonės protestuoja? Nežinau, bet turbūt, kad, pavyzdžiui, viešbutį, ten, pavyzdžiui, Stokholmo, ten nieko neduoda, arba kažko, ko nori. Ir tada tiesiog eina ten ir protestuoja. Aš manyčiau, gal dėl nesusitarimo. Mes gyvenam tokioj tikrovėj, kurioje nors patys galėtumėm pasidaryti viską, bet yra tokių sudėtingų įvykių reiškinių pasaulyje, kad reikalingi žmonės, kuriuos mes išrenkam, kuriem perdodam tam tikras galias daryti dalykus arba tvarkyti pasaulio mūsų. Tuo žmonės mes vadinam valdžia. Tarkim, šeima važiuojam atostogų ir kažkas yra vis tiek tas, kuris imasi sėdasi už vairo ir vairuoja automobilį. Tai ar mama, ar tėtis dažniausiai imasi iš tos pareigos. Vaikai dažniausiai sėdi ant galinės sėdynės ir jie irgi keliauja, jie irgi atsakingi už tos kelionės sėkmę. Bet vairuoja ir kryptį keisti gali, ir sprendimus priimti gali vienas vairuotojas. Ir jeigu tas vairuotojas pradeda važiuoti per greitai, per lėtai, arba mums atrodo, kad jis apskritai pasiklydęs galbūt yra vežamus kitą kryptimi, tai mes turim teisę pradėti sakyti stok, išlipkim, pakeiskim vairuotoją kitą. Arba mes apskritai galim sakyti, sustokim ir apskritai pagalvokim apie tai, kokia mūsų kelionės kryptis yra, ar mes ten važiuojam. Tai toks protestas gali nutikti ir šeimos atostogose, bet valstybės gyvenime jis irgi yra dažnas, kai žmonės mano, kad yra vairuojama ne taip arba važiuojama ne ten, jie sukyla ir sako, darykim kažkokį pokytį. Esu tikriausiame proteste, nes šiandien rugpjūčio 26 dieną vyksta protestas pavadinimu Gėdos diena. Kodėl šiandien žmonės protestuoja? Einam įsiaiškinsim. Kodėl šiandien protestuojate? Atėjau atlikti pilietinės pareigos. Ir tai yra svarbu parodyti savo poziciją ir kad nesutinkam su valdžios pasirinkimais ir veiksmais. Kodėl svarbu iš esmės protestuoti?
Protestavimas yra tiesiog viena iš tų formų, kur ne tik per rinkimus ir balsavimą pareiškia savo nuomonę ir savo politinius įsitikinimus, atstovauja savo ideologiją arba paprasčiausiai ne tik ideologiją ir moralinės vertybės, tam tikrus pamatus. Tai manau, kad labai svarbu. Ir kitas dalykas, labai smagu sutikti žmonės, išeiti į gatvę, daug žmonių, pamatyti savo bendraminčius ir dažniausiai pamatai, kad labai daug pajunti vienybę. Internete gali atstovauti daug ką, bet gyvai susirinkus didelę minę, supranti, kad tų žmonių kaip tu yra daug daugiau negu įsivaizdavai ir nesijauti toks vienišas. Gerai, man jau aiškiau, kas apskritai yra tie protestai. Tik labai įdomu, dėl ko buvo protestuojama šį kartą. Dalis visuomenės yra nepatenkinta dėl tam tikrų politinių jėgų įtraukimo į valdančią koaliciją. Aš atsiprašau, aš nelabai supratau, gal galit paaiškinti, ką reiškia ta valdančioji koalicija ir ką reiškia ją įtraukti? Įsivaizduok, kad Seimas yra kaip didelė klasė su daug mokinių. Tie mokiniai susiskirstę į grupės, partijas. Kiekviena partija turi savo idėjų, kaip tvarkyti Lietuvą. Kad Seimas galėtų priimti sprendimus, pavyzdžiui, kaip išleisti pinigus, kokius įstatymus priimti, reikia, kad dauguma mokinių, bent pusė visų, sutiktų. Bet dažniausiai viena partija tiek daug vietų Seime neturi, todėl kelios partijos susitarė dirbti kartu, kad turėtų pakankamai balsų. Toks susitarimas ir vadinamas valdančiąja koalicija. Tačiau kas pateks į koaliciją, renkasi ta partija, kuri laimėjo Seimo rinkimus. Šiuo atveju tai Lietuvos socialdemokratų partija. Būtent su jų koalicijos partnerių pasirinkimu ir nesutiko protestuotojai. Tai jie nesutinka, kad automobilį kartais vairuotų tėčio arba mamos draugai? Jo, iš esmės jie vieną kartą tiesiog vairavo patys automobilį ir mes matėm, kaip jie važiuoja, mes matėm, kaip jie sustabdė policininkas ir juos nubaudė. Ir dabar mes jiems duodam vairuoti visą autobusą, kuris pilnas žmonių ir mes patys į tą autobusą sėdam ir mes sakom, žiūrėkit, o galit pakeisti vairuotoją, kad tas vairuotojas, su kuriuo jūs keičiatės pamainomis, nebūtų tas, kuris viršijo greitį, nes mes nepasitikim jo vairavimo gebėjimais, mes manom, kad jis neatsakingai elgiasi kelyje. Ar protestas yra piliečių teisė ar pareiga? Tai tam tikra prasme protestas yra teisė, nes žmonės turi teisę pasakyti, kad aš jums atidaviau tam tikras galias politinės, jūs elkite su jomis atsakingai, prašau, nedarykit to, kas mums visiems sukeltų žalą arba kas keltų grėsmę visai valstybei. Kita vertus, kai tu matai, kad vyksta kažkas negerai, tai tu taip pat turi reaguoti, taip pat kaip kas vyksta gatvėje, ar ne, jeigu mes matom, kad vyksta kažkokie negeri dalykai, kažkas skriaudžiamas yra, ar kažkas pažeidinėja taisyklės, mes turim reaguoti, nes žinom, kad toj situacijoje galim atsidurti ir mes, arba toj situacijoje gali atsidurti mūsų artimieji, arba apskritai, kad ta situacija yra negera, mes morališkai jaučiamės negerai matydami, tai mes turim reaguoti. Dėl ko eitum protestuoti? Aš eičiau protestuoti, jeigu kažkas ten paimtų mano 3 mėgstamiausius žaislus. Gal suaugusi eičiau protestuoti dėl Seimo nario. O gal dėl to, kad mokykloje visiems paskui bus nemokami pietus visiems pradinukam, o šiais metais mums bus mokami. Ir va dėl to jau galima eiti protestuoti? Taip. Ko mes norim? Nemokamų pietų! Nemokamų pietų! Tai ko mes norim? Nemokamų pietų! Nemokamų pietų! Aš dar noriu nemokamų šunų. Ką šiandien vyksta? Kodėl šiandien protestuoji? Visiškai sutinku. Round 1. Fight! SR Melon. Inga, kokius būrelius lankei, kai buvai moksleivė? Solinį dainavimą, šiuolaikinius šokius ir teatro būreliai. O tu? Aš lankiau krepšinį, bowlingą ir keramiką. Aš būčiau norėjusi gal pabandyti ir daugiau būrelių, bet turbūt nebuvo didelio pasirinkimo. Panašu, kad problema dabar visai kitokia. Būrelių tiek daug, kad net negali apsispręsti. Pažiūrim. Prasideda nauji mokslo metai, o tai reiškia ir naujus būrelius. Aš esu Hobbyverse, sostinės vaikų ir jaunimo centre. Ir šiandien direktorė Vilma mums padės suprasti, kaip pasirinkti būrelį. Kaip teisingai pasirinkti būrelį?
Aš manau, kad čia toks pat kaip ir ledų ragavimas. Kol neparagausi, tol nežinosi, kas yra tavo skonis ir kurie ar vaisinį, ar šokoladinį, ir karamelinį. Man atrodo, tikrai kiekvienas daugmaž supranta, kas jam labai patinka, gali pakalbėti su tėčiu ir mama, pasitarti, paieškoti ir bandyti. Kokius būrelius lankai? Aš lankau keramiką ir dailę. Solo latino šokis. Dailę, keramiką ir pramoginis šokis. Aš lankau čipsenėlę, ten dainuoja. Aš iš viso nieko nelankau, galiu sakyti. Taigi lankiai. Jo krepšį, tik tais dabar vasaros atostogos aš nebelankau. Į krepšį negrįšiu. O ką daryti, jeigu nepatinka pasirinktas būrelis? Jei nepatinka pasirinktas būrelis, visų pirma, būtų labai smagu pasiaiškinti iš tikrųjų, kas nepatinka. Ar nepatiko mokytojas, ar nepatiko draugas, ar tau baisu persirinkti, ar tau baisu, ar tu išsigandai kažkokios tam tikros nesėkmės. Ir tikrai pirmas, antras kartas gal dar būt neaišku, bet jeigu nepatinka, tai tikrai drąsiai kalbėkis su mokytoju, kalbėkis su tėvais, kalbėkis su bendramžius ir ieškok kitos veiklos. Nėra baisu, kad tu gali mesti. Ar pati išsirinkai būrelį? Aš ir pati norėjau, bet ir mane mama paskatino, padrąsino eiti. Aš sugalvojau ir po to tėvam irgi patiko. Į pramoginius šokius tėvai, o į dailę ir keramiką pati. Kai pamačiau, kad taip smagiai draugai lanko, tai ir pats panorau šypsenėlę dainuoti. O ką daryti, jeigu manęs, pavyzdžiui, niekas nedomina, bet tėvai vis tiek sako, kad aš turiu kažką lankyti? Man atrodo, kažkokia tai tam tikra veikla, kaip nebandytas dalykas ir paslėptas lobis. Jeigu nekasi, tai ir nerasi. Ir žmogaus vienas iš pagrindinių jausmų yra smalsumas. Tai tikrai kažkom tave galima nustebinti, bet tiesiog reikia ieškoti, bandyti, drąsiai eksperimentuoti ir tikrai rasi. Ką dar norėtum lankyti? Norėčiau į dainavimą ir dar į vaidinimą gal. Norėčiau lankyti dailės mokyklą. Gali būti, kad šiais metais aš lankysiu dziudo. Dar norėčiau keramiką lankyti ir į futbolą, bet tiesiog tėvams nepasakiau. Pasaulyje egzistuoja milijonai būrelių. Daugelis jų mums gana įprasti – sportas, muzika, dailė ir panašiai. Tačiau yra šalių, kurių vaikai lanko visai kitokius mums mažai girdėtus užsiėmimus. Japonijoje vaikai gali lankyti muilo burbulų mokyklą. Ten mokomasi pūsti milžiniškus burbulus, iš kurių net galime sukurti trumpalaikės skulptūras. Japonijoje taip pat veikia nindzių mokykla, kur vaikai mokosi akrobatikos, vikrumo ir įvairių nindzių triukų. Net mėtyti žvaigždutes. Žinoma, saugiai. Didžiojoje Britanijoje vyksta Hario Poterio magijos būreliai. Vaikai mokosi kerų, buria su lazdelėmis ir net žaidžia kvidičą. Pietų Korėjoje vaikai gali lankyti šunų mados būrelį. Čia jie kuria kostiumus savo augintiniams ir ruošia jos pasirodymams. O Kanadoje vaikai mokosi kurti skulptūras iš tikro ledo. O kokie pas jūs yra netikėčiausi būreliai? Pas mus, pavyzdžiui, yra kinologų būrelis, vaikai merginos, didžioji dalis merginų, aš kažkodėl tai ten mačiau, mokosi dresiruoti šuniukus ir pažinti, kaip elgtis su šunimis. Yra cosplayus kostiumus kuria, yra dronų būrelis, kur ruošiami mūsų dronų pilotai. Yra e-sporto būrelis. Visur tu gali atrasti save, mokytis kažko ir pasiruošti gyvenimui. Na ką, ačiū Jums labai už pokalbį, buvo labai įdomu, o dabar aš einu maudytis. Ne. Maudytis negalima, nes vandens dar nepripilta, mes visą savaitę pilsim dar vandenį. Pripilsim vandenį, galėsim pakviesti šokti nuo šito 3 metrų bokštelio arba nuo 5 metrų bokštelio. Laukite tęsinio. Gerai, Sauliau, ačiū. Aš lėkiau užsirašyti muilo burbulų pūtimo būrelį. Ne, palauk, žinok, dar čia tiek liko visokių. Sauliau, ar žinai, ką mėgsta praktiškai visi žmonės?
Skanų maistą. Taip, o ką dar? Šuniukus! O apie juos mums papasakos Marija ir Prima. Aš esu reporterė Marija, o čia reporterė Prima. Pasakyk. Šiandien mes esame istorijų namuose. Čia vyksta paroda Istorija vizgina uodegą. Einam žiūrėti. Prima. Prima. Kokia čia paroda ir kur mes esame? Mes esam Lietuvos nacionaliniam muziejui, istorijų namuose ir čia yra paroda skirta Lietuvos šunim, Lietuvos šunų istorijai. Čia nuo pat akmens amžiaus iki šiandien. Viską, kas tik yra likę kokiu nors pėdsakų apie šunų istoriją, viskas čia. Kuo šunys būdavo naudojami senovėje? Jie padėdavo įvairiausius darbus nudirbti. Na, pirmiausia, medžioti, gyvulius ganyti, saugoti turtą, kaip ir šiandien. Jau po to prisigalvoja, pavyzdžiui, šiandien, ką veikia šiandien šunys. Šiandien jie ir akluosius vedžioja ir padeda surasti visokius kontrabandinius prekes ir kareiviams padeda. Oro uoste dar? Oro uoste, taip, teisingai. Čia yra žemėlapis, paspausti mygtuką ir rodo, kaip šunys loja. Pavyzdžiui, Lietuva. Pabandom Čilę. Nigerija. Japonija bandom. Skamba kaip kažkokia voverytė. Kuo yra šunių ryšys su žmogumi? Koks? Atsakysiu labai rimtai. Mokslininkai yra įrodę, kad žmogui bendraujant su šunimi ir atvirkščiai šuniui bendraujant su žmogumi, jiems išsiskiria toksai meilės hormonas oksitocinas, kuris yra tas pats meilės hormonas atsakingas už žmonių kaip tėvų ryšį su vaikais. Todėl galim pasakyti, kad žmogaus ir šuns ryšys yra toks pat kaip mamos arba tėčio ryšys su vaiku. Dėl to mes savo šuniuką kartais pūti, sakom, tu mano mažutis kūdikėlis, tu mano vaikutis, tu mano mėlymiausias. O šuo lygiai taip pat atsako, jis žiūri, pasiilgsta, myli, nori, negali, glaudžiasi, bučiuojasi. Čia yra vaizdas, kur galima matyti, kaip šuo mato. Čia kaip šuo mato, o čia kaip mes matome. Šunys tik mato geltonai ir mėlynai, bet viskas taip kaip ruda, va kaip matos taip. Ir taip visas tas vaizdas taip pat atrodo. Kaip šunys padėjo saugoti Lietuvą? Šunys tikrai padėjo žmonėms saugoti tėvynę. Pirmiausia, ką galėčiau papasakoti, tai šunys labai padėjo partizanams. Jie tapo partizanų ryšininkais, pranešdavo, pavyzdžiui, šuo kitokių lojimų partizanams, kad pas juos artėja priešai. Taip, jie kitaip lodavo. Arba kad sodyboje kažkas negero vyksta, kad ten neįtų dabar partizanai tą sodybą. Turim daug tokių gražių istorijų, netgi turim šuniuko nuotrauką, kuris padėjo partizanams. Gaila, nežinom mes jo vardo. Bet jo šeimininkas dar pats papasakojo, kaip jisai padėdavo, lodavo ant priešų ir padėdavo partizanams. Šunys Lietuvoje turi gilias šaknis. Baltai, kurie gyveno Lietuvos krašte prieš daugiau nei 1000 metų, kartais laidodavo šunis kartu su žmonėmis. Manoma, jog baltai tikėjo, kad šuo padės žmogui ir po mirties. Vėliau Lietuvos didžiųjų kunigaikščių laikais šunys buvo ne tik medžioklės partneriai, bet ir svarbus rūmų gyventojai. Pavyzdžiui, Bona Sforza, Lenkijos karalienė ir Lietuvos didžioji kunigaikštienė, į Lietuvą iš Italijos atsivežė Maltos bišonus, mažus švelnius šuniukus, su kuriais leido laiką rūmuose. Prieš kelis šimtus metų Lietuvos dvaruose šunys buvo skirstomi pagal pareigas – medžiokliniai, sarginiai arba maži kambariniai šuneliai. Mažieji kambariniai šunys buvo laikomi ne tik dėl grožio, jie gulėdavo ant šeimininkų rankų ar kelių ir taip surinkdavo blusas. Tarpukario Lietuvos kariuomenėje prieš maždaug 100 metų šunys tapo neatsiejamais pagalbininkais.
Mokėsi perduoti žinutes ir ieškoti sužeistųjų. Šiandien šunys Lietuvoje yra ne tik šeimos nariai, bet ir dirba policijoje, pasieniečių tarnybose ar padeda neįgaliesiems. Kai kurie žmonės bijo šunų, ypač jei anksčiau su jais neturėjo daug kontakto arba susidūrė su agresyviu šunimi. Svarbu žinoti, kaip skaityti šuns elgesio ženklus, kada jis draugiškas, o kada geriau palikti jį ramybėje. Su žiniomis, kantrybė ir atsargumu dauguma žmonių gali įveikti šią baimę. Ar paroda gali padėti nuo baimės šunų? Truputėlį gali, aš manau, žmonėm, kurie bijo šunų, jie jų vengia ir jie taip nelabai turbūt domisi tada šunimis. O čia atėjus į šitą parodą gali pačiupinėti, gali pajusti, kuom ta šuo gyvena, gali pauostyti, gali jo būdą įlįsti, gali susipažinti su šuns istorija, su šuns charakteriu, su nuotykiais įvairiais ir gal iš to geresnio pažinimo ir baimė sumažėja šiek tiek, nes pradedi žinot, kad ta šuo nėra toks jau baisus. Man labai patiko ir ačiū pirma. Iki kito karto visiems. Ačiū, kad žiūrėjote pačią pirmąją iš daugelio šio sezono laidų. Ir nepamirškite mūsų pasiekti LRT vaikai YouTube kanale, bei rašykite mums laiškus adresu čia dabar @lrt.lt. Ir susitinkame kiekvieną šeštadienį 8:30 per LRT televiziją.